Šiandien pradedu iššūkį. 4 dienos, 4 šalys. 4 dienas iš eilės skrisiu ten, kur nuves pigiausi skrydžiai. Kur atsidursiu po 4 dienų. Laikas sužinoti. Prieš pradant video aš noriu greit papasakoti, kaip aš iš vis įsigijau pačius pigiausius skrydžio variantus. Taigi aš pasinaudojau Skyscanner programėlę, kurio yra funkcija pasirinkti kelionės kryptį bet kur ir išfiltravau, kad būtų pigiausi variantai. O tai padarius ir nusipirkau savo bilietus. O dabar man beliko tik susipakuoti savo daiktus ir varyti į oro uostą. Jau pradėjau pakavimus, bet čia dar nėra viskas, tai susipakuoju ir lėkiu. Atvykome į Vilniaus oro uostą. Aš esu antram terminale, čia naujam terminale tik pirmą kartą. Dabar bandysiu išsiaiškinti, kur dabar lėkti iš šitos vietos. Bandom lipti į viršų, žiūrėti, kas gauna. Praėjau oro uosto apsaugą, jau ieškau savo vartų. Šiaip tai pirmą kartą esu šitame terminale, tai mane labai nustebino, kaip čia yra viskas gražu ir modernu. O dabar bandysim eiti ieškoti savo vartų, kaip ir sakiau. Bus matyti. Skrydis jau už valandas, tai būtų smagu rasti iki to. Va, ką matom aplinkui. Aha. A1. Iš kur atėjom, ten ir grįžtam. Ką galiu pasakyti, smagiai. Taigi, trumpai papasakosiu apie savo pirmąjį skrydį. Tai, pirmas skrydis užtruks tik tai apie 2 valandas ir jis kainavo 27 eurus. Tai, ką žinau, visai neblogai ir kraštą, kurį dabar varysiu, bus karšta. Tai aš labai laukiu, kol galėsiu visą megztinį ir aprangas. Skrydis kaip ir jau pusę valandą, tai dabar laikas tiesiog eiti prie vartų man ir laukti. Sveiki, kaip sakoma, atvykę į Austriją, Vieną. Aš atvykau iš Lietuvos, kur dabar buvo plius 17, o čia dabar iš karto, esmė, vidurdienio nėra ir jau plius 28, tai bus smagu pamatyti, kaip čia gausis. Šiaip skrydis labai greit praėjo. Negaliu skųstis nieko. Tik dabar reiks surasti, kur išeiti.
Šiaip tai dar prieš skrydį norėjau pasakyti porą dalykų, tai vienas šių yra tai, kad per visą šią kelionę aš skaičiuosiu, kiek išleidau pinigų, kad galėtumėt matyti, kiek tai man iš viso kainavo ir ar apsimoka jums bandyti tai padaryti patiem. Nes šiaip kelionė bus įspūdinga pagal mane. Man jau nuotaikos aukštas labai. Ypač kai atvarau į šalį, kur va to jau plus 28. Žodžiu, stebina. Čia. Reikės ieškoti, kur man patekti, kaip man patekti iš viso į tą Vieną. Bet to dar ką pamiršau paminėti, kad tai yra mano pirmas kartas Vienoje, kaip Austrijoje. Tai čia, jeigu teisingai prisimenu, yra 11 mano šalis aplankyta pasaulyje iš 197. Tai, kaip sakoma, užčekinau tą marką, tai dabar vieną mažiau, ką galiu pasakyti, tikrai esu nustebęs. But with this you can go to Vienna, but not in Vienna. And you need more a new ticket when you want to travel in Vienna. So I go into Vienna and I buy another ticket to go to Vienna center? No, you can go to the center. Oh, but if you leave the train, then the ticket is over. Oh, okay. Yes. Thank you very much. You're welcome. Žodžiu, aš ką tik iš viso čia atvariau į Vieną. Čia dabar nusipirkau savo tiketą, kaip matot. Ir šiaip esu labai dėkingas žmonėm priešais mane, jie man parodė, kur kas yra. O šiaip dabar jie man ką tik papasakot, kad kažkoks šiandien festivalis vyksta, didžiausias Europoje. Net nustebau. Sakė, nemokamai ten yra viskas, bet labai daug žmonių. Tai galvoju, gal net bandysim nuvaryti, pažiūrėti, kas ten iš tikro yra. Tai dabar lipsim traukinį ir važiuosim centrą, žiūrėsim, ką ten rasim gerą. Oi, kaip įdomiai čia gaunas. Mūsų traukinys atvažiavo. Pirmas vaizdas į Vieną. Ir kągi mes matom. Gražų miestą. Tiesiog fantastika. Man pavėsio, man čia karšta, žinokit. Kas čia darysis, aš tikrai nežinau. Net akinius susidėjau, žinokit. Vau. Žodžiu, šedevras. Dabar bandysiu išsiaiškinti, kur man yra next location. Nu, rašo, kad 13 minučių ėjimo. Beveik kilometrą. Bandom eiti, ką galiu sakyti. Bandom eiti. Bet ant saulės tai baisiai kepina. Baisiai. Kaip pirmą kartą esu Viena. Šiaip Austrija. Kaip šaly. Žinokit, nustebęs. O tramvajai. Hotelis, kurio šiandien jau iškart galiu pasakyti, kad neturėsiu. Aš nesuprantu, kaip čia žmonės gyvena, bet žinau, kad pietuose dar blogiau, kur galbūt, o gal ne, skrisiu. Įdomesnė vieta Vienoje radau, kurią noriu jums parodyti. Va taip jie pilos kurą.
jeigu manęs nenutrenks. Va, po gyvenamuoju namu. Čia yra gyvenamas namas, o po jo tiesiog degalinė. Nu, ramiai. Taigi, atvariau savo pirmą Vienos objektą ir tai yra keisčiausia bei spalvingiausia vieta pačioj Vienoje. Ir tai yra Huderwasser Haus. Šis namas yra ypatingas tai dėl to, kad čia nėra vien ekspozicija. Šitas namas yra, tasme, gyvenamasis, bet gaila turistams nėra prieinamas. Bet čia yra prie pat labai daug suvenyrų parduotuvių, kur tu gali įsigyti kažką savo, kad įsimintum šią vietą labai gerai. Va, šitoj vietoj galima matyti, kad langai tikrai yra atidaryti ir čia gyvena žmonės. Tiesiai ant saulės galėsis, jeigu nori. Turistų čia tikrai nėra mažai. O va, kai suvenyrų parduotuvė, sakiau, čia yra, ten yra. Tada ten už kampų labai daug yra. Bet to pačiu yra ir kavinė. Va, namas kaip atrodo. Pasitengta tiesų nėra žalieji balkonai. Apversti langai. Svarbiausia dalis šitam pastate yra pagal mane žalieji stogai, kurie šiaip tai stulbina. Tai yra pirmas pastatas, kuris panaudojo tokį konceptą kaip žaliuosius stogus. Tikrai yra wow. Gal ne tokį pasiūlymą? Va, dėdukas piešia namą. O, geriau pamatyti yra. Visas gaublys. Naugi žmogeliukai gyvenantis. Ai, žodžių, suvenyrų gal neieškosiu. Atvariau vieną parduotuvę, bet kažkaip... Nu, niekada gyvenime nepirkau ir nemačiau tam tikslo, tai... Nesvarbu, žodžiu. Taigi aš jums noriu pasakyti vieną tokį bairį. Tai pasirodo, šiandien parduotuvė, supermarketai visokie nedirba. Nes tai yra sekmadienis. Tai žiauru, aš vandens neturiu, tai dabar per Google Maps tiesiog ieškau, kur nuvaryti, tipo, nusipirkto vandens, tai kaip aš suradau, tai degalinę galvoju varysiu, bandyti ten, kur mačiau jau. Ir tikėkime, ten bent kažką duos man. Nuo kada sekmadienis nedirbo parduotuvės? Gaila, kad neturiu čia daug laiko, nes man iš kokių 6 valandų jau į oro uostą atgal varyti teks. Kodėl tiek mažai laiko turiu, nes atvariau labai vėlai palyginus. Nes skrydis apie 1:30 buvo, tai kol aš čia pats atvariau, dabar yra beveik 5. Tai čia jau yra labai vėlyva. Ir be to šiandien, kaip ir minėjau, neturiu kur miegoti. Tai į oro uostą varysim ir bandysim ten kažką pakurti. Nu, davariau iki degalinės. Atgal į tą pačią. Halo. Ai, dovanas bus.
Gera. Varysiu dabar jau pavalgyt, žinokit. Jau valgyt noris. Dabar, tasme, kaip sakau, ieškau kur pavalgyti, jau tą vietą radau kur noriu, bet tiesiog tai tik jos reikia. Bet nuovargis nuo tos saulės žiaurus. Pavyzdžiui, palyginimui dabar 31 ant pavėsio. Atvariau savo vietą, kur noriu pavalgyt. Čia ta vieta yra va čia. Ir šita vieta tipo yra garsi savo dideliais šniceliais. Šnicelis yra tradiciškas Austrijos maistas, tai aš tiesiog einu vidų ir žiūriu. Papuoliau kažką nuostabaus ir prabangos. Čia jau skaniai valgysiu. Čia tipo parašyta nuo 1905 metų yra jų specialybė, tai bandys. Kaina nėra maža, bet tikėkimės bent jau skanu. Diğerini de soracağım da ona paralı o şunu bakın. Can I get one your schnitzel made of pork? Yeah. That would be everything. No salad, no thing? No. Okay? Thank you very much. Atvyko mano šnicelis. Palyginti, rak. Tu... telefonas palyginimo. Žodžiu. Šnicelio dydžių tikrai esu nustebęs, bet ar skonis geras. Başkanım bu sene çok çalıştım. İnanmıyorum. Seni bir hafta Bodrum'da bir otelde misafir edebiliriz. Uçak biletlerimiz hazır. Nevzat müsaitse o bekliyor. Neblogas. Güner. Pirmą kartą šnicelį valgau, tai aš nežinau, kaip vertinu, pagal skonį. Yok canım. 7,5 iš 10. Nėra geriausias, bet tipo šnicelis. Žodžiu. Pavalgiau. Koks turi būti milžinas, kad tokią suvalgyti. Dar kad pažiūrėkit. Bet čia tai, sakyčiau, čia 3 žmonių darbas. 3. Net ne 2. Aš vienas tieks. Visą tai kainuos 28 eurus su gėrimu. Čik, čia sumos. O, kokie eilė čia pasidarė. Kur čia garuoja. Žodžiu, nusprendžiau nueiti iki katedros vienos. Turėtų būti gražu. Dar ypač tokiu metu. O, kai gatvę radau. Kai siaurumo. Nieko nežinau, einu per čia. Bet... O čia tai gatvė. Oi, sakau, pavalgiuti žiauriai daug ten. Ta porcija minimum 2 žmonės, ne vienas. Patarčiau nevaryti to valgyti. O ir dar daugiau šnicelį reklamuoja.
Ir va. Tiesiog wow. Iš nuotraukų nesakyčiau, kad neatrodė taip gerai. Bet gaila, va čia remontų vis tiek kažkur daro aplinkui panašiai, vaizdą gadina. Pasidarė va piešinių skulptūras. Tikrai gražiai padaryti. Sakiau, kad saulės nėra, bet kaip matot, iš kitos pusės saulės bus. Fotkinasi, kas nori. Sakau, čia ir man reikia nuotraukas. Tokios iš apačios net gal. Geriau atrodo. Daugiau matos. O brangi, viduniais gaila. Tiek pinigų šiam kartu neturiu. Išlipam. Kaip tuščia čia. Vapšė nieko beveik nėra. Realiai nieko nėra. Išlipam prie kažkokio parlamento. Максимальный за него ухода, Gerai, biškai daugiau pasidomėjau apie koks tai yra parkas. Tai visų pirma, tai yra Parter parkas. Ir šitas parkas yra vienas irgi toks simbolis. Nu ką, žinau, daug vaikų eina čia. Pramogų parkas, ko daugiau tikėtis. O tas apžvalgos bokštas, kurį galima matyti netgi čia, jis buvo pastatytas 1897 metais. Yra seniausias pasaulyje sukantis apžvalgos bokštas.
virš 100 metų. Ir siekia netgi 68 metrus aukščio. Tai tikrai nėra mažas. Ir kaip savo amžiaus jis labai geras. Tai dabar sakau, eisiu po parką, pasivaikščiosiu ir nuspręsiu, ar noriu kažką iš to parko gal pabandyti, padaryti. Bus matyt, kaip pats norės. Tai dabar einu tiesiog pasivaikščioti ir pažiūrėsiu, ar kažką nuvarysiu, išbandysiu. Nes šiaip tai šitas labai fainas atrodo. Arba kursukas. Šiaip tai aš pramogų parke pirmą kartą su gyvenime, tai man čia viskas fainai atrodo. Einu pažiūrėti, kiek tas ratas apsisukimo kainuoja. 14,50 €. Brangiai. Gal einam kažką kito pažiūrėti. Ne, šiek tiek 14 €. Vis tik, kad apsisukti, 14,5 daugokai. Kiek čia? 5 ten. Va čia tai jau bent jau įperkama kaina. Realistiškiau. Indoor roller coasteris 5 €. Atrodo įdomi. Gamblinimo aparatai. Aš galvoju, gal nelabai verta čia kažką manim. Tegu valgo mano pinigą. Kurieno. Ką gulinti? Davai, niekam skemės už... Apskemino. Apskemino. Nemokamą pramogą radau. Taupam pinigus. Atvykome į nemokamą festivalį. Bus įdomu pamatyti, kad čia galima įdomus nužvelgti. Čia sakė Europos didžiausias festivalis, tai eisim žiūrėti, ar tai yra tiesa. Bet aš jau vėlokai atvariau jau. Yra, matot, po 8:13 jų laiku, tai
Yeah. Va, tai varom, dabar lekiam. Egzistuoja ir sportininkų, ir tūsintoje. Okay, jetzt kann ich auch mal Danke sagen, aber ein riesen Danke schon an euch und mal einen Applaus für euch selber, bitte mal, weil das kann es ja gar nicht geben hier. Vilniaus bokštą turi ir vienai. Nežinau, kaip šiaip jums būtų tokiam festivaliu, bet man 10 iš 10 experiences. O, Lukas. Čia leidžia lipt. Tiesiog autikė. Paprastai. Čia man atrodo kažkieno daiktai. Čia nėra gydymo centro. Čekaj, izuzmi šaragi. Bruda, last part of the bus is the best one. Yeah. What do you think? I think Where are you from? I'm from Lithuania. Lithuania. Lithuania? Yeah, from the Baltics. I know. Latvia, Lithuania, Estonia. Yes. Is that the Baltics? Yeah, we are brothers. How long are you here? Just a day. We are from Serbia. Oh, Serbia. I have never been there. You should go there, in Belgrade. Yeah. Belgrade is the best city in the world. We have the best parties there. My home Are you country. YouTuber or something like that? Trying to be. Okay. This will be my first video. I'm just doing so. Trying Okay. to do something. Okay. What is your name? Karolis. What? In my country it's pronounced Karolis. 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 Taip, yes. I will subscribe you. Oh, my channel will be. I will be talking in Lithuanian, so. No, it's not It's okay. It's not a problem. We know Lithuanian.
Can you learn something? You can say something to us and we can learn it. Say us hello or Labas. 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 Yes, labas. What Say, does that mean? my name is... I'm Matija, my name is Matija. Tavo vardas Matija. Davo vardas Matija. Znači Davo vardas Stefan. Davo vardas Matija. Yes, basically this will be my channel called it's like Okay. So, wir dürfen nicht rein? Aha, okay, Entschuldigung. Wir wussten es nicht. We should go... Was ist los? Wie kommt's hier raus, dass da reingeht? Also, es war einfach geöffnet. Wir dachten, dass es ein... Okay, ist schon in Ordnung. Ich sag nicht. Entschuldigung. We should go Ihr out. könnt doch nicht so einfach reingehen. Was ist los mit euch? Es war geöffnet. Und... Na, die Sache ist, wir hatten einfach kein Schild oder etwas so... Wir dachten... We are not allowed to go in there. Oh. We said we want to go to jail. bandau sešinkai grįžti dabar į oro uostą. We will find it. Smo već se, znaš. A kako? Ajde objasni čovjeku bre kako da dođe do aerodroma. Ima zlatno burenci, tamo možete i odati. It's on the bridge? Yes, here. And we are going right there. We are going actually The here. same way. The same way. Yeah, we can go together. If you become a famous man, Yes. then you need Come in Serbia. to come in Serbia, I will come to in Serbia, us, yes. to come to us, and to make a collab with us. But look, Yes. when you go in Serbia, Yes. come in the Kučevo city. Draugai pasiliko. Liko vienas. Tikrai įdomu buvo. Va jau bėga. Ieško dabar savo traukinio į oro uostą. Tik nežinau, kur jį pasiimt. Aha. Bandau tiesiog šlipti. Kaip sakoma, noriu atsisveikinti su Austrija. Labai gera šalis. Gerų žmonių susiradau. Smagiai laiką praleidau. Viskas smagu iš žodžio. Dėkui Austrijai ir jo žmonėm. Draugiškiam. Atvažiavo paskutinis traukinukas, su kurio važiuosim. Mano vlip per čia. Davai prisėdam ir oro uoste pasimatysim. Atvarėm į atgal į oro uostą. Jei, kaip smagu. Tokio dydžio pirmas terminalas ir aš turiu kažkur čia ieškoti miegoti. Kur aš tai padarysiu, nežinau. Einam ieškoti. Čia kaip apleista, nieko nėra. Viskas uždaryta. Nulikas, vienintelis dalykas, kas egzistuoja. Vending mašinos. Žodžiu, varysiu dabar valyti dantis, pasiruošiu visą tai, tada galėsiu įvėl davai. This all night I've been